Globalūs aplinkos pasikeitimai ir žinoma ES parlamentas verčia automobilių gamintojus elektrifikuotis. Neišimtis ir Audi. Ir šiandien mes jums pristatome pirmąjį Audi pagamintą elektromobilį pavadinimu e-tron. Šiandien pasakojame jums apie 2019 metais pagamintą Audi e-tron. Po kapotu maža bagažinė, variklio ten nėra, o 95 kWh baterija yra dugne. Varantis ratai visi, na, o išmetamo CO2 automobilis neturi, bet turi 408 arklio galias. Tai yra pirmoji modelio karta, pasirodžiusi 2018 metais ir jos gamyba tęsiasi iki šiol. O 2022 modelis buvo atnaujintas, tik dabar jau vadinasi nebe e-tron, o Q8 e-tron. Toks modelis galėtų būti su dviemis skirtingo dydžio baterijomis, mažesnioji 71 kWh, didesnė 95. Su mažesnė 71 kWh baterija automobilis turės 313 arklio galių, na ir nuvažiuos maždaug 300 km. Tuo tarpu su 95 kWh baterija automobilis nuvažiuos jau apie maždaug 400 km ir galingiausiai savo versijai turės net 503 arklio galias. Štai tokia 95 kWh baterija iš buitinio įkroviklio namuose, kuris įprastai krauna 11 kW gale, galėtumėt nuo 0 iki 100% įkrauti per maždaug 8,5 valandos. Bet toks automobilis gali priimti iki 150 kW įkrovą. Radus tokį įkrovimo stotelį, automobilį nuo 0 iki 100% jau įkrausit vos per 50 minučių. 2019 metais šis modelis dalyvavo ir Euro NCAP saugumo testuose, pasirodė puikiai pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, o geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje sėdinčius suaugusius keleivius ir vaikus specialiose kėdutėse. Ir nors automobilis nėra labai dažnas svečias mūsų keliuose, autoplius.lt portale jų galima rasti ir iš tikrųjų net ne vieną dešimtį, tai jeigu ieškot, užsukit. Pažvelgus į automobilio kėbulą, priekyje turime siaurus, ledinius, vienus moderniausių rinkoje, matricinius ir vaizdą iškerpančius žibintus, kurie niekada neakins kitų vairuotojų. Aišku, turim ir milžiniškas sidabro spalvos prisotintas groteles ir štai tokias angas šonuose, kurios nėra tik imitacija, jos praleidžia orą ir pagerina automobilio aerodinamiką. Automobilio ilgis 4,90 m, jis išties labai ilgas, prošvaisa 17 su trupučiu centimetro standartiniam aukšti, bet automobilis turi orinę važiuoklę, todėl ją galima šiek tiek ir pasikelti. Iš detalių dailus 21 colio ratlankiai, kurie yra po arkomis, kurios dar turi štai tokias ir apsaugas. Apsaugos kai kuriuose komplektacijose galėtų būti ir juodos spalvos. Toliau turim stogo bagažinės laikiklius, kaipgi be chromo, tonuotus langus, štai tokie keistoka apdaila apačioje ir ko gero čia yra vieta, kuomet turėčiau paminėti, kad automobilis galėtų turėti štai tokį kėbulą arba kupė tipo kėbulą pavadinimu Sportback. Dabar dar jums papasakosiu apie dvi malonės detalės. Pirmoji tai yra veidrodėliai. Šį kartą turim įprastus veidrodėlius, bet toks automobilis savo komplektacijų galėtų turėti ir skaitmeninius. Tokiu atveju štai čia būtų tiesiog kamera, o vaizdas būtų transliuojamas per ekraną esantį ant durų. Antra malni detalė, pažiūrėkite, kaip gražiai atsidaro įkrovimui skirta jungtis. Beje, apatinis dangtelis yra užfiksuotas ir jo niekada nepamesim. Labai malonus elementas yra tas, kad tokią jungtį galėtume turėti tiek vienoj, tiek kitoj automobilio pusėj, tačiau ir vėlgi kitoj pusėj jungtis bus tik tai tokiu atveju, jeigu naujo automobilio pirmasis savininkas ją čia įsikomplektavo. Kitokiu atveju turėsim tiesiog plastmasinę imitaciją. Na, gale, išties nemažo dydžio spoileris, taip pat lediniai, sodriai raudoni žibintai sujungti led juosta štai čia, ir nepaisant to, kad Audi labai mėgsta netikrus duslintuvus, bent jau elektromobilį jų nepadarė. Atsisėdus į interjerą jaučiuosi, taip sakykime, kaip klasikiniam Audi automobiliui. Viskas lyg ir paprasta, lyg ir minimalistiška, bet to pačiu čia šiek tiek kvepia ir prabanga. Šį kartą turim pakankamai įdomus spalvų derinį, tamsios lubos, pilkos sėdynės, nuo per centrinę konsolę viskas lyg ir pereina iš tamsios juodos šiek tiek į pilką spalvą. Man labai patinka, bet aišku skonio reikalas. Pasižiūrėkim į detalių kokybę. Tai vietos, kur dedu alkūnės, minkštos tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Labai patinka. Čia detalės irgi malonios. Čia irgi minkštos. Keliaujant žemyn, čia neblogai,
Nu, čia jau aišku prasideda labai pigios, labai paprastos plasmasės. Pažiūrėkime, ar turim traškučių. Net turiu kur įsigabinti šį kartą. Na, atvirai pasakysiu, labiau judinu automobilį negu kad centrinė konsolės dalį. Tai čia viskas puiku. Na, o kalbant apie sėdynės, jeigu reiktų įvardinti, kas man nepatinka, tai galbūt būtų tai, kad jos yra odinės, nes versta oda šiek tiek maloniau, bet tai čia turbūt skonio reikalas, paprasta oda bent jau valosi gerokai geriau. Daugiau viskas man čia labai patinka. Jos patogios, neperminkštos, prilaiko į šonų, šiek tiek prasilgina pačia, prilaiko šlaunis, prilaiko nugarą, šildomos ne tik priekinės, bet ir galinės, visos keturios sėdynės, jos valdomos elektra, turi atmintį, jas galima labai toli nusistumti ir lygiai taip pat elektra reguliuojasi ir vairas, tai tiek aš, tiek ir manau kiekvienas čia atsisėdęs patogio vairavimo poziciją rastų pakankamai greitai. Mūsų išbandomas automobilis turi net 3 skaitmeninius ekranus, tai reiškia vairuotojo, multimedijos ir klimato kontrolės ir visus 3 automobilis gauna jau standartinį komplektacijų, kas yra pakankamai įspūdinga. Pradėkime nuo multimedijos. Tai multimedijai praktiškai neturiu priekaištų, jį veikia labai greitai, vizualizacijos gražios ir jos netgi tamsios puikiai dera prie viso bendro salono vaizdo. Čia yra Bluetooth sąsaja, navigacija, interneto prieiga, Apple CarPlay, Android Auto sistemos ir dar daug visko. O vienas geriausių dalykų yra tas, kad paspaudus vieną ar kitą meniu vietą, mes išgirstam tokį klik ir visada žinom, kad mes paspaudėm tą vieną ar kitą elementą ir nereikia papildomai atsukti akių į ekraną, kad tuo įsitikintume. Ir dar vienas įdomus elementas, jeigu į navigaciją vedam kažkokį tai adresą, klimato kontrolės ekranas pavirsta tokia lyg piešimo lenta ir mes čia galim rašyti, ką tik tai norim. P, net įgarsina raides. A, N, ir taip toliau, tai ko gero tą adresą įvest bus gerokai netgi patogiau, jeigu tekstą daryti vairuojant. Na, o dabar pažiūrėkime į galinio vaizdo kamerą, kuri kaip ir nemaža dalis elementų esančių šitam automobiliai yra mažų mažiausiai įspūdinga. Tai vaizdas per kamerą visų pirma labai ryškus, plus galim matyti bendrą vaizdą iš lauko. Tą kamerą galima persijungti priekinę, į galinę, matyti ir šitam ekrane automobilį iš lauko. Galima prasiplatinti kampą, susisiaurinti kampą, nu praktiškai gali daryti ką tik tai norit, plus dar turim ir 3D vaizdą, ko mes tiesiog matom automobilį nupieštą ir visus iš tikrųjų elementus aplinkį ir taip galim pasistumti tą vaizdą iki tiek, kiek mum reikia, kad būtų kuo patogiau davažiuoti iki vienos kitos vietos ar nenubraižytume automobilio. Tai mano galva šita kamera yra tiesiog puiki. Klimato kontrolė, kaip jau turbūt supratot, valdoma ne fiziniais mygtukais, o ekrane, bet ne multimedijos, o savo atskiram ekrane. Ir čia turbūt neturiu kur daug plėstis, nes tas ekranas turi lygiai tokį patį klik atsaką, ko pasiekoje tas valdymas tampa gerokai paprastesnis, ypatingai vairuojant. Ir aišku, čia taip pat slepiasi ir sėdynių šildymo mygtukai, ir dar keletas valdymo elementų. Na, apie vairuotojo skaitmeninį ekraną esantį Audi markės automobiliuose jau sakiau ne kartą ir dar kartą pakartosiu, mano galva tai yra vienas geriausių rinkoje gaminamų vairuotojų skirtų ekranų. Nepaisant to, kad iš esmės vizualizacijų čia nėra labai daug, galim pasididinti spidometrą ir tachometrą arba susimažinti, informacijos įstalpina labai daug apie važiavimą, apie saugumo sistemas, apie multimedijos, prijungto telefono ir informacija ir apskritai didžiąją dalį, ką nori čia matyti, matysit. Čia aišku taip pat galima persikelti ir navigacijos rodmenis. Ir turbūt vienintelis ir pagrindinis minusas, kurį galiu įžvelgti iš tam ekrane, kad jeigu naudojamės Apple CarPlay arba Android Auto sistema ir naudojam Waze navigaciją, tai Waze navigacijos mes į šitą ekraną persikelti negalim, tą galim padaryti tik tai su standartinė automobilio navigacija. Tai toks, sakykime, nedidelis minusas. Vairas atrodo pakankamai klasiškai, jis nemažas, apsiūtas soda, malonus lietimui, gaila šį kartą jis nėra šildomas, bet jis multifunkcinis. Multifunkcinis valdymas pakankamai paprastas, dešiniai pusėje esantis mygtukai pagrindė valdo multimediją, kairiai pusėje esantis mygtukai vairuotojo skaitmeninį ekraną, o adaptyvaus autopiloto rankinėlė slepiasi už vairo. Taip pat čia turim pliusą ir minusą, bet aišku, tas pliusas ir minusas nejunginėja pavarų kaip įprastai, jis reguliuoja regeneracijos stiprumą. Kas ta regeneracija ir kaip jinai veikia, mes dar šiandien pakalbėsim.
Nu, man viena šiek tiek keistokai atrodanti vieta yra štai čia. Visų pirma, pavarų perjungėjas yra štai šitas daiktas, esantis prie vietos skirtos pasidėti rankai, kur net šitą ekraną spaudinėdamas nelabai aš šitą ranką dėjau, tai nežinau, kam jis čia skirtas. Na ir tas pavaras perjunginėt nėra taip jau paprasta. Tai ko gero paprasta nedidelė svirtis ar keletas paprasčiausiai integruotų mygtukų būtų šiek tiek patogiau. Na, o dabar dėtuvės. Tai durys esančios dėtuvės nėra labai gilios, bet jos pakankamai plačios, tai čia tilps ir butelis, ir keletas daiktų. Toliau, mano mėgstama dėtuvė kairėje vairo pusėje yra ypatingai gili, pabandysiu sugrūsti visą ranką iki pat galo. Tai jos gilis yra maždaug toks, kas yra šiaip žiauriai spūdinga. Toliau, turim porankį, kuris yra, na, va tokio gylio, tačiau čia yra skilutė, per kurią galima iškišti laidą ir čia yra dvi USB jungtis, SIM korteliai skirtai dėti vietą ir SD korteliai skirtai dėti vietą, viena 12 voltų jungtis, tada siaura vieta padėti telefonui su tokiu lyg prispaudimu ir bevieliu įkrovimo funkcija, tada užsidaranti dėtuvėlę, kuri gali virsti dviem podelių laikykliais, bet man patinka, kad jį užsidaro, man gal kiek keista, kad neužsidaro šita vieta, atrodytų taip lyg ir švariau. Na ir aišku, turim dar vieną dėtuvėlę štai čia, kuri nėra labai didelė, nes jeigu pastebėsit, kai uždarau ją, yra labai stipriai įgaubta į vidų. Na dabar atsėdau galą pasižiūrėti, kokia situacija čia, kaip visuomet sėdžiu pats už savęs, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip vairuoju, tai mano keliam vietos labai daug, mano galvai vietos labai daug, net nepaisant to, kad turim panoraminį stoglangį ir tos vietos šiek tiek sumažina, tai čia jos sočiai. Dar vienas dalykas, kuris man patinka, tai kad elektromobiliuose įprastai, kai baterijos yra dugne, na, kojas būna pakeltas aukštyn ir sėdėsina tampa štai tokia. Dabar sėdžiu lyg įprastam vidaus degimo variklį turinčiam automobilį, kas man labai patinka. Pėdom vietos sočiai, transmisijos tunelio praktiškai nėra, tai čia perlipti iš vienos pusės į kitą labai paprasta. Pėdom vietos užtenka ir čia, nors galvai vietos jau šiek tiek sumažėja, tai per vidurį gal ir nelabai norėčiau važiuoti. Toliau turim papildomas dvi, kaip minėjau, zonas klimato kontrolės, dvi USB jungtis, vieną 12 voltų jungti, po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus su labai prastais dangteliais, porankį su dviem podelių laikikliais, kurie atsidaro, taip pat galima atsidaryti vidurinę dalį ir vežti labai ilgą daiktą, o langas neatsidaro iki pusės. Bagažinės talpa 660 litrų, bene didžiausia tarp konkurentų, nes Mercedes-Benz EQC turi 500, o Tesla Model X vos daugiau negu 350. Tai čia turime tokį tinkliuką, prispausti kažkokiem tai daiktam, kad nesimėtytų, labai pravartus dalykas. Porą kišinėlių šonuose, dvigubą dugną su atsarginiu ratu ir daugybė vietos pasidėti kasdien vežiojamiam daiktam. Keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą kabliukų pirkinių krepšeliam, netgi turim 12 voltų jungti, jeigu norėtume išsisirbti su mini sirbliuku, kuris jungiasi išlaido. Na ir aišku, sėdynės atsilenkia labai patogiai poros virtelių patraukimu ir dugnas tampa praktiškai lygus, tai stumti kažkokį krovinį ar pasnaus, čia tikrai galima. Automobilis turi ir dar vieną bagažinė ar priekyžinė, kaip čia turėčiau vadinti, tačiau ji yra labai labai mažytė ir skirta tik tai susidėti laidams, bet jeigu lygindume priekinės bagažinės, tai čia Tesla laimi. O dabar keletas pagrindinių gedimų. Pasitaiko problemų su vairo stiprintuvu, tačiau didžiausia bėda tame, kad sugedus vairo stiprintuvui kartu su jo išsijungia ir ABS bei ESC sistemos. Jei ir jūs turite šią problemą, Audi salone stiprintuvą turėtų pakeisti nemokamai. Nemaža dalis vairuotojų skundėsi vandens nutekėjimu per stoglangį. Taip pat pasitaiko nemažai programinės įrangos gedimų. Tokių modelių vairuotojai ne kartą susidūrė su bereikalo užsidegančiais įspėjamaisiais indikatoriais ar navigacijos orientavimosi problemomis. O didžioji dalis minėjo itin prastai veikiančią Audi programėlę. Dalis savininkų skundėsi prastai veikiančių automatinių bagažinės dangčių. Kartais jis užsidaro, kol į bagažinę vis dar yra kraunami daiktai. Tačiau didžioji problemų dalis šiame modelyje yra susijusi būtent su elektronika. Išvažiavęs į miestą pradėkime nuo valdymo mieste savybių. Tai automobilis mieste man patinka dėl kelių dalykų. Visų pirma, tai
labai aštriai mieste reaguoja važiuoklė į vairo pasukimus ir automobilis toks duoda paklusnumo pojūtį, kas man patinka. Antras dalykas – stabdžių jautrumas geras. Trečias dalykas – kaip tokio didelio automobilio susisukimo spindulys nėra ypatingai didelis, kas irgi palengvina šiek tiek manevravimą. Na ir aišku, variklio nebuvimas padaro tą važiavimą tokiu jaukesniu ir šiek tiek komfortiškesniu. Kalbant apie greitesnį važiavimą vingiuotose užmiesčio keliukuose, na tai būkim realistai, automobilis sunkus, didelis ir šiek tiek nerangus, tai labai smagu su juo nebus ir sportišku jo vadinti tikrai negaliu, nes, na, posūkis jis man nesuteikia tokio pasitikėjimo, kokio kartais norėtųsi, ar kokį kartais suteikia nedideli ir kieti hatchbackai. Na, aišku, kalbant apie komforto lygį, jau situacija visiškai kitokia, dabar plaukiam tiesiog miesto gatvėm, šulinių dangčiai, duobės, kelio nelygumai, viskas yra tiesiog sugeriama orinės važiuoklės ir mėgstantis komforto vairuotojai turėtų būti patenkinti, juolab turim ir keletą važiavimo režimų, šiuo metu važiuojam komforto važiavimo režimų, tai aš esu labai patenkintas. Na, vienas geriausių, ko gero dalykų, kalbant apie važiavimo užmestyje ir elektromobilius, tai yra būtent lenkimas. Ir tas geriausiai atsiskleidžia važiuojant užmiesčio keliuose, kuomet į vieną pusę yra tik tai viena juosta ir mums tenka lenkti išlendant į priešpriešą juostą. Tai ko gero su elektromobiliu ir greita variklio reakcija į akceleratoriaus paspaudimą mes priešpriešą juostui praleidžiam bene 2 ar 3 kartus mažiau laiko, negu pavyzdžiui su vidaus degimo varikliu. Na, ne pačiu galingiausiu, sakyti. Kalbant apie sąnaudas, tai toks automobilis įprastai pakankamai šiltą ar bent jau nelabai šaltą dieną ima apie 25-25,5 kWh 100 km, kas reiškia, kad su 95 kWh baterija, kurią ir turime šitam automobilyje, teoriškai pagal tokias sąnaudas galėtume nuvažiuoti apie 380 km, kas yra labai gerai. Kas liečia važiavimą žiemą, tai aš jums net negaliu tiksliai atsakyti. Šiuo metu mums rodo beveik 60 kWh, aišku, čia truputėlį pieno riebumo rodo, tiek automobilis tikrai neima, bet šaltą žiemos dieną sąnaudos bus didesnės, dėl to, kad bus išalus baterija, dėl to, kad jūs tą automobilį šildysit, priklausomai klausysit muzikos ar neklausysit muzikos, važiuosit mieste ar užmesti, tos sąnaudos gali sviruoti. Ir dar pasakysiu tokį dalyką, apie kurį turbūt ne kiekvienas susimasto, jeigu su vidaus degimo varikliu mes užmesti turi mažas sąnaudas, tai su elektromobiliu sąnaudos užmesti padidėja, o mieste jos sumažėja. Ir jos sumažėjo būtent dėl regeneracijos, kurią aš šiek tiek prieš tai minėjau. Regeneracija, tai yra su pliusu ir minusu stiprinamas arba palengvinamas, sakykime, automatinis automobilio stabdymas, kuomet aš važiuoju, šiuo metu spaudžiu akceleratorių, dabar atleidžiu akceleratorių, stabdžio aš nespaudžiu, bet automobilis vis tiek savaime stoja iki tos akimirkos, kol aš vėl paliečiu akceleratorių. Ir iš stabdžių gaunama jėga, sakykime, paverčiama yra į elektros energiją ir šiek tiek grąžinama atgal į bateriją. Ir taip mes tą sąnaudas galim pasididinti ir važinėti su vienu pedalo režimu, praktiškai nenaudojadami stabdžių paminos. Ir su elektromobiliu, atvirai pasakius, taip pavažinėjus porą mėnesių, grįžti prie paprasto automato man buvo pakankamai sudėtinga. Kalbant apie garso izoliaciją, tai e-trone apskritai garso izoliacija yra pakankamai nebloga ir tiek mieste, tiek užmiestyje galima neblogai susikalbėti su savo keleiviais ir stipraus švilpimo tikrai nesigirdi, juolab ir variklio darbo tikrai nesigirdės, o šį kartą priekį dar turim ir 2 langus, tai situacija labai gera. Nu, kas liečia matomumą, tai priekį viskas kaip ir labai gerai, prie priekinių statramščių tikrai nenoriu kabinėtis, jie gal šiek tiek stamboki, bet tikrai nesturi. Veidrodėliai gal ir norėtųsi, kad būtų truputėlį didesni, bet jeigu jie būtų didesni, jie jau pradėtų kenkti automobilio aerodinamikai, tai sakykim, tai prieki viskas labai gerai. Na, o gale galinis statramstis toks tikrai storas ir kartais sukuria nematomumo zoną, ypatingai jeigu atbulomis reikia išvažiuoti iš parkavimo vietos į intensyvų eismą. Bet šiaip situacija, sakykim, ties matomumu 8 iš 10. Taigi, ar verta pirkti Audi e-tron?
Na, mano galva, gal stačia galva pulti ir pirkti neverta, bet įsitraukti į išbandomų automobilių sąrašą tikrai verta, nes automobilis talpus, praktiškas, komfortiškas ir prabangus. Tik aišku tiesa ta, kad rinkoje jau yra nemažai alternatyvų, galinčių vieną įkrovą nuvažiuoti ir tolimesnius atstumus. Bičiuliai, kaip visada, ačiū, kad mus žiūrit, palaikinkit video, pasubscribinkit kanalą ir iki kitos savaitės. Iki!